Taigi, mes esame žmonės, kurie nuolat komunikuoja, nuolat socializuojasi, visą laiką dalinasi, pateikinėja informaciją apie save, siurbia informaciją iš aplinkos, informaciją apdoroja, nagrinėja, iš to formuoja savo nuomonę ir vėl ją atiduoda atgal. Tai ar saugotis, ar dalintis viskuo, ką mes turime? Šiais laikais mes sakome, kad net ir tada, kai tu labai saugaisi, net ir tada tą informaciją iš tavęs išgaus. Taip, kad tikėtis, kad aš viskas slepiu, visą informaciją laikau prie savęs, nebendrauju socialiniuose tinkluose, nevedu jokių blogų, nepasisakinėju viešose erdvėse ir panašiai, tai nereiškia, kad jeigu aš taip elgsiuos, apie mane informacijos nebus jokios. Greičiausiai informacija, jeigu apie mane reikės gauti informaciją, apie mane informacija ir gaus. Yra tokia taisyklė, ir aš ją labai, labai mėgstu, aš tiesą pasakius, nežinau, kas ją sugalvojo, bet mintis yra tokia. Aplinkoje nėra informacijos vakumo. Jeigu tik tai prireikia kokios nors informacijos, formuojasi vakumas, tas vakumas iš karto užsipildo. Skirtumas yra tik tai vienas, kad vienais atvejais šitas vakumas užsipildo patikimą informaciją, kitais atvejais nepatikimą. Jeigu mes matome, kad formuojasi informacijos vakumas, mes jį turime ir užpildyti. Ir pasistengti užpildyti jį patikimą, tinkamą informaciją. Tai reiškia, reikia informacijos apie mane, žmonės pageidauja, žmonės bendrauja, jie pasigėdo manęs, vadinasi, aš turiu tą informaciją ir paduoti. Jeigu aš tos informacijos nepaduosiu, tas vakumas užsipildys. Jie gaus informaciją apie mane, bet greičiausiai nebūtinai patikima. Tai reiškia, ta informacija bus surinkta iš įvairių nepatikimų kanalų. Todėl svarbus dalykas yra tai, kad kada mes manome, kad reikia pateikti informaciją apie save, kada mes manome, kad mums reikia viešai bendrauti su žmonėmis, dalintis kažkokiam tai savo išvalgom, požiūriais ir panašiais dalykais, viskas yra gerai. Tik mes turime truputėlį pagalvoti, kokią informaciją apie save norime pateikti. Kokia informacija padės man formuoti tokį įvaizdį, kokį aš noriu, kad formuotų. Kokia informacija padės man būti sėkmingam, būti įdomiam, būti patraukliam. Vat kokia informacija man reikia padėti. Kai tokią informaciją aš susirinksiu, ją ir reikia publikuoti. Tada nebus informacijos trūkumo, tada nekils man jokių problemų. Sekantis dalykas, kalbant apie neviešą informaciją. Mes dažnais atvejais asmeninė informacija, tai yra mūsų įvairius prisijungimo kodus, mūsų asmens kodus, mūsų, nežinau, kitą, sakykime, slaptą informaciją, mes dažnais atvejais dabar esame linkę padėti kur nors, kaip tai vadinama, debesise, tai reiškia elektroninėme pašte, kur nors kokioje nors saugykloje, ale saugioje ir panašiai. Mes taip esame linkę daryti. Savo slaptažodžius esame linkę susipaprastinti iki negalėjimo. Na, klasika turbūt jau čia visiems žinoma, kad patys geriausi slaptažodžiai tai yra vaikų, tėvų, antrų pusių, vardai, gimimo datos ir panašus dalykai. Tai nesistebėkime, kad jeigu mes duodame tokius paprastus slaptažodžius savo labai svarbiom paskyrom, tai laikui bėgant mūsų paskyras gali kažkas tai nuvokti, jomis gali pasinaudoti, mes galim net nesužinoti, kad jomis buvo pasinaudota ir jomis bus pasinaudota arba, sakykim, žala bus padaryta tik tai po kelių mėnesių arba po kelių metų, kai jau jūs nebegalėsite atsekti, kas tą informaciją susirinko ir panašiai. Todėl visą laiką reikia įdėti truputėlį mąstymo. Kokią aš informaciją turiu, kokia informacija yra mano, ar ta informacija gali kažkas tai pasinaudoti, jeigu ta informacija yra konfidenciali, yra svarbi man,
ją reikia deramai apsaugoti. Jeigu jaučiame, kad galime pakeisti arba sustiprinti savo slaptažodžius, tuos reikia padaryti. Jeigu galime neplatinti informacijos, galime nesinešioti lapelių užrašytų į piniginį įkištų su savo PIN kodais, su savo slaptažodžiais ir panašiais dalykais. Tą reikėtų padaryti. Supraskime, jeigu vienas žmogus prisijungs prie jūsų kompiuterio arba telefono, jie prisijungti net nereikia. Dirbate kompiuteriu, išėjate į kitą patalpą, per tą laiką kažkas tai priėjo prie jūsų kompiuterio, kur buvo atidarytas jūsų elektroninis paštas, jūsų paskyros socialiniuose tinkluose ir panašiai, to pilnai pakanka. Padėkite neužrakintą savo telefoną, kuris bus neapsaugotas slaptažodžiu, padėkite ant stalo, išeikite. Užtruks vos kelias minutės, kad šitą informaciją kitas žmogus galės perimti. Saugaus desktopo arba desktopo politika yra tokia, kad išeinate, viską išjungiate. Telefonam naudokite slaptažodžius. Informaciją, kada apie save pateikėt, pagalvokite apie tai. Apsaugokite tą informaciją, kuri yra jums svarbi. Ir manau, kad jums viskas seksis labai gerai.